Šiandien žiniuose. Lietuva siekia surengti 2023 NATO viršūnių susitikimą Vilniuje. Karantino sąlygų keisti neplanuojama. Ar gali skiepytis nuo koronaviruso nėščios moteris? Lietuva gali gaminti vaistus ir skiepus nuo COVID-19. Ar mes čia galim įdėti 1 milijardą, kad sukurtume savo vakciną? Abejoju. Bet gal ir galim. Lietuva siekia 2023 metais surengti NATO viršūnių susitikimą. Kad Lietuva pateikė paraišką 2023 surengti NATO viršūnių susitikimą Vilniuje, vakar po nuotolinio susitikimo su vadinamojo Bukarešto 9 šalių vadovais, taip pat Jungtinių Amerikos valstijų prezidentu Joe Bidenu ir NATO generaliniu sekretoriumi Jensu Stoltenbergu pranešė prezidentas Gitanas Nausėda. Nausėda susitikime dalyvaujančių šalių paprašė paramos Lietuvos paraiškai. Jeigu tai pavyks, tai būtų mūsų kaip valstybės pripažinimas. Todėl šis klausimas keliamas visose įmanomose formatuose, sako premjerė Ingrida Šimonytė. 2005 metais Vilniuje yra vykęs neformalus NATO šalių užsienio reikalų ministrų susitikimas, o 2008 sostinėje vykusiame neformaliame susitikime buvo susirinkę NATO šalių gynybos ministrai. Šių metų NATO viršūnių susitikimas vyks birželio viduryje Briuselyje. Premjerė Ingrida Šimonytė pandemijos situaciją apibūdina kaip nemalonę, bet stabilią ir sako, kad karantino sąlygų artimiausių metų keisti neplanuojama. Ar karantino sąlygos gali būti keičiamos iki gegužės 24 dieną numatyto galimybių paso įvedimo, vyriausybės vadovė sako dar nežinanti. Pastarųjų 14 dienų naujų susirgimų rodiklis 100 tūkstančių gyventojų Lietuvoje siekia daugiau kaip 600 atvejų. Kauno klinikų akušerijos ir ginekologijos klinikos vadovė profesorė Rūta Nadišauskienė papasakojo apie nėštumą ir COVID-19 vakcinas. Ar galima COVID-19 vakciną skiepytis nėščiosioms? Mano atsakymas būtų, patariu labai rimtai pasidomėti, aptarti su savo gydytoju, aptarti su savo artimuoju ir priimti informuotą nutarimą. Kol kas duomenų, kad mes galėtume svariai teikti, kad reikėtų skiepyti visas nėščiasias, tikrai tokių kol kas nėra. Tikimės, kad jie kažkada atsiras, taip kaip atsitiko su gripu, kur rekomenduojam visas nėščiasias. Tačiau dabar labai svarbus dalykai tokie, kuriuos svarbu įvertinti. Tai yra koks ligos paplitimas toje visuomenėje, bendruomenėje, kurioje moteris yra, kokia rizika yra jai dėl jos darbo pobūdžio. Tos moterys, kurios dirba dideliuose kolektyvuose, tarkime, medikės, socialinės darbuotojos, kur sutinka parduotuvėje dirbančios moteris, kur sutinka įvairių ir nežinomos būklės žmonių, jos yra didesnėje rizikoje ir ta rizika nusveria galimas baimės. Ir kitas dalykas tai yra moters ligos ar jos buvusios iki nėštumo metu, kartais galbūt ir nėštumo metu išaiškėjusios, tai tokios kaip diabetas, kaip nutukimas, kaip širdies kraujagyslių sunkios ligos ir panašiai. Tai tokiais atvejais ir rekomendacijos tarptautinės yra visgi labai smarkiai pagalvoti ir pasverti tą riziką, kuri yra didesnė ir nauda yra didesnė paskiepijus. Kokios yra oficialios tarptautinių organizacijų rekomendacijos nėščiosioms? Visur yra vienas sakinys būtinai rašomas, kad nėščių moterų negalim atskirti nuo skiepų. Jie turi būti joms prieinami, jeigu įvertinus situaciją, konkrečią situaciją, visgi reikėtų galvoti apie skiepijimą. Vienintelė organizacija, kuri jau tvirtai teigia, kad nėščiom moterim reikėtų skiepytis, tai yra Pasaulinė akušerių ginekologų federacija. O ar nekenkia vakcinos žindančioms moterims ir jų kūdikiams? Šiuo klausimu jau yra tvirta nuostata, kad žindančios mamos turėtų būti kviečiamos skiepyti, nes antikūniai persiduoda ir žindomam naujagimiui ir jį taip pat saugo nuo galimos COVID-inės infekcijos.
Ir galiausiai, ar rekomenduojama skiepytis planuojant nėštumą? O tie, kurie planuoja šeimą, tai tikrai yra rekomenduojama skiepytis. Tikrai aišku, kad nėštumo nutrūkimų persileidimų šitoje grupėje nėra daugiau negu populiacijoje ir apskritai jokių blogų pasekmių nėra ir nevaisingumo skiepas nesukelia. Tai tą galima pasakyti labai tvirtai. Lietuva turi potencialo gaminti vaistus ir skiepus nuo COVID-19, nusprendė ekonomikos ir inovacijų ministrė Aušrinė Armonaitė, apsilankiusi Norway Biotech įmonėje. Akivaizdu, jog Lietuvoje mes turime ne tik sėkmės istoriją su tarptautinėmis kompanijomis, bet galime sukurti ir sėkmės istorijų su lietuviškomis kompanijos ir Europoje vystyti sėkmingai būtent tiek vaistus, tiek vakcinų komponentus ir vakcinas, kurios padėtų veikti koronavirusą. Kartais man toks įspūdis susidaro, kad mes lietuviai čia pats nelabai žinom, ką mes turim ir ką mes čia esam išvystę. Negalime čia sustoti ir sakyti, kad užtenka to, kad lietuviai sužinojo. Mes turim labai aiškiai pasakyti visai Europai, kad mes pasiruošę tą daryti, kad mes turim galimybės, kad galim plėstis. Ir judėti į priekį. Thermo Fisher, šaunoliai, lenkiam galvo, mes čia tikrai irgi turim gerus gamybinius pajėgumus, irgi galim prisidėti. Ar bus daugiau norinčių? Prašom, jeigu tik yra, kviečiam į tą klubą, kurie, kad visi kovotume prieš tą baisybę, gi čia baisybė yra. Ši įmonė neseniai paskelbė, kad kartu su partneriais jau išbando vaistus skirtus COVID-19 virusą neutralizuojančių antikūnių gamybai. Šiuo metu atliekami klinikiniai testai Šveicarijoje ir esant teigiamiems rezultatams antikūniai rinka turėtų pasiekti jau šiemet. Tikrai nesukūrėm dar to vaistų, jį tik kūrėm. Iš 100 kūriamų vaistų tik vienas suranda kelią į gyvenimą, kiti numiršta. Kūrimo stadijoje. Tai ar tas mūsiškis suras kelią į gyvenimą? Nu, kaip Dievas duos. Jeigu Dievas pasakys, kad gerai, tai suras. Tai bus efektyvus ir galėsim naudoti. Kuriam, viškai teisingai. Kaip jis bus naudojamas? Tikrai ne tabletė, tikrai ne maisto papildas, tai yra injekcinis vaistas. Ir jeigu visi žinot, yra tokie biologiniai vaistai, ir daugelis tų biologinių vaistų yra naudojami prieš įvairias onkologinės ligas. Tai čia yra tas pats monokloninis antikūnis, kuris sugeba surasti tą S baltymą, tas spyglys, kur yra ant to baisybės. Prisijungia prie jo, užblokuoja tą S baltymo galimybę susijungti su mūsų žmogiška ląstelė ir tokiu būdu gydo organizmą. O toks principas paprastas. Kaip ten bus? Ar jis bus efektyvus, ar tos žirklės bus puikius tokius, kad sugebėsim surasti ir daryti. Gyvenimas parodys. Tai kai čia jau sakom, mes jau čia Nobelį gausim, tikrai negausim. Tačiau tai nereiškia, kad vakciną gali išrasti lietuviai. Tam reikėtų žymiai didesnių investicijų. Ar jūs žinot, kiek, pavyzdžiui, AstraZeneca davė valstybė ir kiek davė Pfizer'ui valstybė pinigų vakcinos sukūrimui? Tai Pfizer'ui, galite paskaityti verslo žinias, davė 1 milijardą. Ar mes čia galim įdėti 1 milijardą, kad sukurtume savo vakciną? Abejoju. Bet gal ir galim. Gal taip sakant, iš tų 2 milijardų vieną paskirkim vakcinos kūrimui. Gal sukursim, kas ten žinot. Lietuvoje yra visos galimybės gaminti aktyvėje COVID-19 vakcinų medžiagą, tik reikia ieškoti bendradarbiavimo galimybių su vakcinų išpilstimo įrangos ir talpų gamintojais. Mes turim gamybos liniją aktyvios medžiagos gamybai. Mes neturim gamybos linijos buteliukų gamybai, kai jų reikia daryti milijonus, pilstyti aktyvę medžiagą į buteliukus, mes to neturim. Mūsų broliai Latvijai tikrai visą gyvenimą buvo labai aktyvus ir turėjo fabrikų, kurie pilsto į buteliukus. Tai ką ten jie šneka, ką jie žada daryti? Mano tokia nuomonė, kad greičiausiai žada išvystyti dar didesnius pajėgumus tų buteliukų gamybai. Tai jeigu mes kooperuotumės, mes darom aktyvę medžiagą, mes turim pajėgumus, duodam mūsų Baltijos broliams, kad jie darytų tos buteliukus. Nu, tai tikrai būtų didžiulis indėlis ir į europinį
reikalą kovai su COVID-u ir globaliam masteliui. Nu, aš galvoju, jeigu šiandien pasirašytum jau susitarimų su kokiam nors kompanijom, tai po metų galėtum pradėti. Europos komisija šiuo metu ruošia masinės vakcinų gamybos Europoje planą ir ieško tą galinčių daryti įmonių. Norim ir Europos komisijai, ir sprendimų priėmėjams Europoje parodyti mūsų pajėgumus, kad čia Lietuvoje irgi galima vystyti šitas labai pažangias medicinos technologijas. Lietuvoje gyvybės mokslų sektorius sukuria apie 2 procentus bendrojo vidaus produkto, 6 kartus daugiau negu Europos Sąjungos vidurkis. Vasariška šiluma toliau lepins Lietuvą. Gegužės 12-ąją rytiniuose rajonuose kai kur trumpai palis, vėjas pietryčių rytų naktį 7-12, dieną 9-14 metrų per sekundę. Oro temperatūra artimiausia naktį 8-13, kai kur rytuose 5-7 laipsniai šilumos. Rytoj dieną 20-25 laipsniai šilumos.